Labas, šiandien aš norėčiau pakalbėti apie netikrus dalykus apie Japoniją. O dažnai, užsieniečiai sako apie Japoniją netikrus dalykus. Ir pirmasis dalykas, tai yra apie transportą Japonijoje. Aš dažnai klausau, kad Japonijoje beveik niekada nevėluoja transportai, kaip autobusai, traukiniai ir taip toliau. Bet tai truputį perdedama ir netikras. O pavyzdžiui, traukiniai vėluoja dažnai Japonijoje, ypač Tokijuje. Tokijuje yra per daug gyventojų, ten gyvena beveik 14 milijonų žmonių, bet yra tik Tokijuje. O kasdien į Tokiją važinėja žmonės iš kitų prefektūrų aplinkui Tokiją. Už darbus ir mokyklas. Todėl daugiau žmonės nei Tokijo gyventojai važinėja, dirba ir mokosi Tokijuje. Ryte Tokijos traukiniuose tai pragaras, tikras pragaras. Kiekviename traukinyje ir kiekvienoje geležinkelio stotyje yra sangrūda su daugeriais žmonėmis. Ir visada trunka laiką po truputį, kai žmonės įlipa į traukinį kiekvienoje geležinkelio stotyje. Todėl galiausiai traukinys vėluoja. Tokio ryte daugiolėse traukinių linijose visada vėluoja traukiniai. Net keliose linijose beveik kasdien vėluoja. Dažniausias vėluojant traukinių linija yra tarp Tokijo ir Čibos prefektūros, esanti Tokijo rytuose. Šioje linijoje vėluoja beveik 20 dienų kiekvieną mėnesį. Ir dažniausias pasivėlavimas yra ilgiau nei 10 minučių. Tai dar geriau, jeigu vėluoja dėl paprasto sangrūdo. Bet Japonijoje kartais žmonės nusižudo traukiniu. Man atrodo, mažiau žmonių nei anksčiau nusižudo traukiniu, nes traukinių firmai imasi priemonių prieš savižudybę. Bet dar vienas arba keli žmonės kiekvieną mėnesį nusižudo ir tada traukinys vėluoja beveik valandą arba ilgiau. Apie autobusus irgi kartais vėluoja. Pavyzdžiui, mano mieste autobusai vėluoja dažnai 5 minutės arba ilgiau, daugiau. Kur čia gyvenu yra labai daug senų žmonių, labai daug senų žmonių čia gyvena. Tada, kai jie įlipa ir išlipa, dažnai trunka laiką ir galiausiai, kai autobusas atvažiuoja į mano stotelę, truputį vėluoja. Irgi vėluoja dėl transporto kamščio. Bet mano mieste dažnai vėluoja dėl senų žmonių. Ir kitas netikras dalykas yra tai, kad Japonai valgo šunys. Dabar aš sakau, kad niekada mes Japonai nevalgo šuns. Niekada. Dažnai užsieniečiai klauso, ar valgome šunys. Net kartais keli kvailiai pyksta ant to, kad Japonai valgo šunys, nors tai visai netikra. Tokie kvailiai yra beviltiškai kvaili. Jeigu nori pykti ant Japonų, tada jiems reikia pirmiausia patikrinti, ar tai tiesa. Bet kvailiai paprastai to nedaro ir tuojau pradeda pyksti ant Japonų. O šią tradiciją turi Kinija, Pietų ir Šiaurės Koreja, Vietnamas ir taip toliau. Bet aš neseniai klausau, kad jau Pietų Korejoje ypač jauni žmonės nevalgo šuns. Ir net dauguma galbūt beveik niekada nevalgė šuns. Todėl tik dabar Kinija ir Vietnamas turi dažnai galbūt šią tradiciją.
O Japonijoje niekada, tikrai niekada. Aš niekada nesutikau Japonų, kurie valgo šunys. Niekada ne aš nemačiau. Ir tai viskas šiandien. Ačiū ir iki.